Labas ir vėl sugrįžtu ir čia kanalas Kosmoso žvaigždės. Šiandien turiu vėl nuostabią viešinę Renaldą. Labas, Renalda. Labas. Negirdžiu. Labas Jurgita. O, dabar išgirdau. Gerai. Šiandien pasikalbėsime ir susipažinsime su Renalda. Iš tikrųjų, Renalda šiek tiek teko irgi pažinti gyvai, kaip čia sako, paliesti gyvai. Bet iš tikrųjų, aš labai šiandien norėsiu išgirsti, ką Renalda ir jums, ir tuo pačiu ir man pasidalins. Bet pirmiausia, norėsiu, kad Renalda papasakotų, ką jinai daro, nes iš tikrųjų šitam kanale aš net stebiuosi, kad ateina žmonės, kurie tikrai atitinka pavadinimą Kosmoso žvaigždės. Sielos, kurios turi autentiškumą, išskirtinumą, galinčios pagelbėti, padėti žmonėms, kuriems šiandien yra kažkas ne taip, kažkur jie nežino, kur nusukti, ką daryti, arba kaip pagerinti sveikatą, arba dar kažką. Tai Renalda, prisistatyk, apie save papasakok, mums labai įdomu. Taigi, vedu hipnoterapijos sesijas žmonėms, tiesiog, kurie ateina, kuriems sunkiai sekasi gyvenime, santykiuose, kurie dažnai jaučia vienatvę, nerimą, įtampą, liūdesį, tiesiog tokios ateina depresyvios mintys ar būti ar nebūti, netgi tokie dalykai, tai va, ateina panikos atakos, nėra to artimo ryšio su vaikais, tada sunku užbrėžti tas ribas asmeninės. Kartais atrodo žmogus, kaip pavyzdys, stengiasi numesti svorį, laikosi įvairių dietų ir praeina tam tikras laikas ir vėl tas svoris atauga. Tiesiog viduje pats žmogus neleidžia savo to padaryti. Tai va. Kai trūksta pasitikėjimo savimi, kuris irgi dažnai ateina iš vaikystės, dirbu su ribojančiais įsitikinimais, kaip pavyzdys, tarkim, jeigu pas moterį yra įsitikinimas, kuris dažnai yra įdiegtas kitų, kad visi vyrai yra kiaulės, taip ir gyvenimą tada eina ta moteris ir suranda visas tas kiaulės, kur tiesiog patvirtintų tą kaip neginčiamą faktą, kad tikrai tie vyrai tikrai yra tie kiaulės. Kitas dalykas, jeigu pavyzdžiui ateina moteris ir pas ją viduje yra tas įsitikinimas, gyvena su draugu, su vyru ir yra tas įsitikinimas, kad santykiuose reikia aukotis. Kad tokia tiesiog aukos pozicija, man negerai šiai dienai, bet aš kenčiu ir, kaip sako, juokais per kančias iš žvaigždės, tai va, ir tada sunku suprasti tam žmogui, kodėl jis būna tam santykiai, iš tikrųjų, kodėl jis negali išeiti iš to santykio, kuris jį skaudina, žeidžia, kur tas žmogus net nemyli, kaip sakant, jos, tai tokie dalykai. Kas dar, jeigu, pavyzdžiui, vaikystėje, tarkim, trūko pasitikėjimo, trūko meilės, galbūt tėčio dėmesio moteriai. Ir paskui jinai užauga, tampa suaugusi moteris ir lyg ir bando įrodinėti tą savo vertę kitiems, kokia jinai nuostabi, kokia vertinga. Ir dažnai tokie žmonės būna pakankamai ir sėkmingi, bet lyg ir įrodyti savo vertę. Tai va, tai irgi su tuo žiūrime. Tiesiog yra kiekviena situacija skirtinga. Pas mane ateina tokie labiau jaučiantys, matantys žmonės, kurie dirba, deda įvairias dvasinės praktikas ir manęs net kartais paklausia, ar tu kažkaip atsirengi, kad tokie žmonės ir ne kitokie ateina pas save. Ir aš tiesiog atsakau, kad tiesiog mano energetika tokius pritraukia. Tai iš tikrųjų ateina tie tokie labai dažnai besidomintis, kurie jau žengia po truputį tuo keliu arba tiesiog veda įvairias tokias praktikas gilesnės ir tiesiog siela pajaučia, atranda, sutinka. Aš dabar dažnai taip sėdžiu ir galvoju, nes tikrai mano klausytojų, žiūrovų gali būti labai įvairių. Ir pirmą kartą išgirdus, galvoju, kaip čia tas atliekama, kas ta hipnoterapija. Gal galėtum šiek tiek tokio aiškumo įnešti, ar ne? Kaip tai vyksta ir iš tikrųjų
ar tikrai duoda žmogui tokią stiprią naudą, nes vat, kitas galvos, nu gal čia tik tai, žinai, kaip sako, tik tai kalba, vat, tiesiog aiškumo ar konkretumo, kas tai yra. Ta baisu, tiesiog yra iš anksčiau prisižiūrėję, kaip kad vyksta tie hipnoterapijos seansai, kaip, kad, pavyzdžiui, nieko negali valdyti, sukontroliuoti, kaip atsigula ten ir daro bet ką su žmogum, įdiegia, instaliuoja ten ir paskui ten ištiesas ranka, žodžiu, eina ir tai šitoje vat vietoje, šitoje terapinėje hipnoterapijoje žmogus viską prisimena, viską gali sukontroliuoti, vyksta pokalbis ir nieko už tą žmogų aš nedarau. Kartais paprašo žmogus, nu, bet galėtų mane išvesti iš tos situacijos, iš to, kur aš esu, nes tikrai būna tokių energetinių netgi dalykų, ne, ir tam, na, ir sakau, ne. Mes nueiname į tą gylį, na tai, pavyzdžiui, nėra ta terapija, kur kad tiesiog ateitų, pašnekėtų žmogus apie savo problemas ir taip vaikščiotų pirmin atgal. Tai čia ne ta, mes einame vat, būtent į tą priežastį, į tą šaknį, vat, pavyzdžiui, kur susiformavo tas įsitikinimas, kad visi vyrai kiaulės, kad santykyje reikia aukotis ir tenai jau aš kaip tas nematomas asmuo, kuris tiesiog lydintis balsas, ten manęs kaip ir to pačiu ir nėra. Ir šiek tiek aš lydžiu tą žmogų, tai yra, tikiu, kad visi resursai, visos galimybės yra pačiame žmoguje ir tiesiog išlaikant pagarbą tai atėjusiai sielai, tam žmogui, ne kažką įdiegti, instaliuoti, kas tiesiog prieštarautų jam pačiam, o tiesiog leisti, pamatyti, pajusti tas galimybės ir tuo pačiu leisti susitvarkyti pačiam. Aišku, didžiausias dalykas, ką kartais žmogus gali padaryti, tai yra priėmimas, bet jis ne visada tinka, tiesiog ne visada tos, tai čia yra tokie sąmoningi žmonės, tam tikras situacijas, kaip kad įvykusias. Tai, va, tai mes einame į tą gylį, į tą pasąmonę, tai čia yra neloginis protas. Loginis protas, kaip teigiama, tai mūsų gyvenimą, na, tai gali įtakoti iš to loginio proto, na, mes paskaitom knygą, o čia jo teisybė, čia ir supratau ir dabar jau gyvenu kitaip. Tai dažniausiai tai labai gerai knygos, aš pati labai mėgstu, labai gilinuosi, kiekvieną dieną augu, tobulėju ir tuo pačiu mes einame į tą gilesnį gylį, kuris sudaro kažkur 90% to, kas vyksta žmogaus gyvenime, to, kai jis priima sprendimus, to, ką jis įsimyli iš tikrųjų ir be ko atrodo, kad gyventi negali, o visą tai ateina, pavyzdžiui, iš tam tikrų programų, vat, iš santykio su tėčiu ar iš santykio su mama ir tokia netgi kaip ir iliuzija, netgi susiformuoja, galima sakyti, žmogui, tai mes einame į tas iliuzijas tuo pačiu. Tai va į tą gylį, na iš tikrųjų, kaip ir minėjau, kad sakoma, kad tai, kas vyksta pasąmonėje, tai yra labai stipru ir įtakoja 90%, bet jau geriau tokie prasidirbę žmonės, ar ne, kurie ne vienus metus domisi, žino, tai pasakytų netgi tas loginis protas iš tikrųjų įtakoja tik tai 3, o gal kokius 5%, o viskas ateina iš pasąmonės. Ir įsivaizduok, Jurgita, kokie yra beribiai žmogaus resursai, beribės galimybės, net jeigu yra tokių tikrai pasaulyje hipnoterapeutų, kur nuveda į tą gilę būseną, kur žmogus, tarkim, įsidėjęs į burną, valgydamas svogūną, jo organizmas turi tiek resurso pakeisti svogūno cheminę sudėtį ir po kelių minučių išpūsti obuolio kvapą. Wow. Tai yra, tai prie to Lietuva, tai kažin ar yra tokių, bet tiesiog tokia turiu kaip ir svajonę laikui bėgant prie to irgi gylio nueiti. Tai va, bet išlaikant to pačiu ir, kaip ir minėjau, va, tą pagarbą ir meilę sielai, tiesiog nepridegiant kažkokių dalykų, leidžiant žmogui, nes visi atsakymai yra jo pasąmoniai, pačiam tai susitvarkyti. Ir vat vakar irgi turėjau tokią sesiją ir jo, visgi žmogus turėjo 2 sprendimus, galėjau aš ateiti, ne, ir gelbėti, ir tai jau būtų toks nusižengimas iš tikrųjų. Žmogus turėjo 2 sprendimus, arba jis lieka ten, kur jis yra, arba jis ima šią akimirką
ir susitvarko, tai išeina iš ten, kur jis dabar šiai dienai yra, pats radė savyje tą resursą, tą viską ir tai užtruko, bet žmogus tai padarė ir aš be galo didžiuojuosi, tai yra tiesiog be galo. Tai yra Labai gera tavim klausytis, bet iš tikrųjų aš labai noriu tavęs ir paklausti, kaip tau pavyko pačiai ateiti iki tokio taško, kai tu gali su tokiu įrankiu ar ne padėti žmonėms, ką tau reikėjo galbūt gyvenime praeiti, patirti, ar tai tiesiog įvyksta, nes aš vakar irgi tokį klausimą uždavė vienas žmogus, sako, o tai čia mums visiems tas vyks, mes visi galėsim pasitarnauti, kažką daryti, ar ne, ar tai va hipnoterapija, ar kiti kažkokie įrankiai. Tai va, kas aplamai vyksta šitame mūsų Žemės planetoje, kur mes judame ir va kaip tu atjudėjai iki šito taško. Jeigu gali pasidalinti, mums tikrai bus irgi įdomu, nes galbūt žmogus kažką jaučia, bet dar nėra tikras ir galvoja, gal tai man vaidenasi, gal tai iliuzija, gal čia aš kažką prisifantazavau, gal čia kažkas ne taip. Tai man vat labai irgi įdomu, kalbinant kiekvieną ar ne viešinę arba svečią, išgirsti, kaip jų gyvenime tai atėjo. Apie tas iliuzijas, gal vaidenas, ar kaip norėčiau dar į tai atliepti, yra protas mūsų žaidžia pastoviai tuos žaidimus, jis žaidžia ne kažką blogo, tiesiog norėdamas apsaugoti tuo pačiu ir nesuprasdamas, jeigu žmogus mato, jaučia daugiau ir toks, o kaip čia taip gali būti ir ieško tų loginių, tokių tikslių paaiškinimų, nes esu pakankamai ir pati toks logiškas žmogus, ne visur turi būti ir kartais jo, nėra tame to tokio logiško paaiškinimo, kas vyksta, sesijų metu, kas apskritai vyksta ir ne tik sesijų metu, ne, kas kartais vyksta paprastai gyvenime, kai tu nuvažiuoji kažkur ir kai tu pajunti, kad, tarkim, archangelo energija nepriejo prie tavęs, kaip pavyzdžiui, kaip žinau, kad, pavyzdžiui, asmeniškai mane saugo archangelas Mykolas ir įsivaizduoju, kodėl. Tikriausiai, nes tenka dirbti kartais su tam tikrom situacijom, bet iki jų dar irgi reikėjo daryti ir čia, žodžiu, tai va. Kaip pati, tai pati gyvenime visą laiką jaučiausi lyg tikrai ne iš tos planetos, lyg ir kitokia. Tiesiog atskridusi patikdavo ir vaikystėje žiūrėti į dangų, žvaigždės ir toks apimdavo, net sakytum, ilgesys kažkoks. Ne, namų, kitų. Jo, būtent atrodo ilgesys namų, toks apimdavo, toks keistas pojūtis iš pat mažumės, tai tiesiog ir dabar aš dar, rugpjūčio tas dangus, kai krenta žvaigždės, man tai yra kažkas tokio, tiesiog nerealaus. Gyvenimas tikrai nelepino, buvo visko ir vaikystė, ir visokių situacijų, ir tokių traumuojančių, ir ypač pirma tokia labai išgąsdinusi mane situacija buvo susidūrimas tiesiog su išėjusio žmogaus siela, tiesiog po mirties. Ta siela mačiau tada vat ir aš, ir mano ir pusseserė, tada buvo tokia situacija, išėjo žmogus ir aš nesupratau, kas čia nutiko, nes tas pasaulis, kuriame aš gyvenau irgi tokioj siaurame, viskas subirėjo ir tiesiog aš žiūriu ir nesuprantu, ką aš tiesiog tokio ir labai tada išsigandau ir tiesiog mama vežiojo po visokias bobelės ir visur ir tiesiog toks nesaugumas ir aš tiesiog nežinojau, kad yra daugiau šiek tiek negu tik tai. Paskui daugybę metų aš to tiesiog nemačiau, bet va toks pirmas susidūrimas, kur kas čia dabar? Kas čia tokio ir paskui buvo to tokio per visą gyvenimą, nuo kokių 5 metų, einanti tą baimę, toks nesaugumas, būti vienai, tiesiog, kad kažkas šalia tiesiog būtų, nes aš bijau būti viena, bijau tamsos, bijau, kad kažkas, o jeigu čia kažkas ateis, paskui per gyvenimą dar buvo visokių tokių situacijų. Tai tai irgi susiję tai tam tikrą prasme ir su misija, ir kitais dalykais, pasirodo visi blogi dalykai, kurie įvyksta, turi ir tą pamokas atneša, ir visgi tai yra ir geri pamokantis dalykai, tai yra susiję ir su mūsų misija. Tai hipnoterapija buvo ta būtent sritis, tas gylis, kur padėjo man tos dalykus susitvarkyti. Irgi pačiai, tiesiog einant į tas situacijas, pamatant
daug platesnį vaizdą, negu iš loginio proto pavyksta pamatyti tą situaciją, tas vaizdas tiesiog prasiplečia ir ateina atsakymai netgi. Tai va su baime, tai su saviverte ir su kitais dalykais. Ir žinai, kai būna arba tu eini tuo keliu, kurio turi daryti, arba pats gyvenimas tave nuspiria ir spiria eiti dar giliau. Tai šitoj vietoje jo jaučiu tokį ir spyrius tuo pačiu eiti iš to keliu. Ir kaip man vienas žmogus sakė, arba tu eisi iš to keliu gražiuoju, arba tave tiesiog per prievartą spirs toliau. Tai va, tai taip ir vyksta. Tiesiog, na, kol kas einu savo tempu, tai va, į tą gilesnį gylį, tai dirbu su žmonėm, ateina, pasidalina, jo, tiesiog kaip jaučiasi po to, labai tiesiog aktualu, įdomu, tai va, užsimezga vis tiek ir tas ryšys su žmogum. Tai aš gerai suprantu ir vat, jau ne pirmo turbūt ir tavęs paklausiu, kad iš tikrųjų tai, ką jau siela ateidama į žemę nusprendė veikti, daryti, viskas ir įvyksta taip. Ar gali siela pasirinkti visgi nedaryti? Bet kaip tu? Bet galime pasirinkti nedaryti kažkur. Pavyzdžiui, neiti šituo keliu, kaip tu eini, ar ne, nepadėti žmonėms. Eiti savo kažkokį paprastą, žinai, darbas, ten kažkoks paprastas, namai, vaikai ir viskas. Neiti tą gylį turiuomenį. Na, tam tikrą prasme gali, tam tikrą tikiu, kad gyvenimas kažkaip priverčia. Galbūt priverčia tada per kažkokius įvykius, per, tarkim, netektys, kažkokie sukrėtimai, tarkim, paliko vyrą, žmoną, per tokius, nu kaip, neini gražiuoju, tai per kitus dalykus priverčia. Tai va, tai aišku, jeigu, pavyzdžiui, žmogus išgyvena netektį, nu, juk mes esam ne tik tas fizinis kūnas, tai yra šiek tiek daugiau, tai reikia išbūti kartais su tuo skausmu ir tą periodą praeiti ir paskui hipnoterapija gali padėti su tuo, bet ta prasme, tai reikia išbūti, tai yra tam tikras periodas, metai 2, kurį tiesiog turi išskaudėti, reikia leisti savo, kad išskaudėti. Tai va, tai kaip tas pats, kaip, pavyzdžiui, ateina žmogus, kuris mėgsta saldumynus, palepinsiu save saldumynu. Todėl, kad man šiandien liūdna, ir aš nusipelniau, aš tiesiog duosiu savo kažką skanaus dabar tenai ir taip toliau. Tai iš tikrųjų toks irgi bandymas užmušti tai, ką aš dabar jaučiu, kažkokią emociją tiesiog ir tokią sukurti iliuziją, kad man kaip ir gerai. O kartais tiesiog reikia leisti savo pabūti su tuo, kas yra negerai. Ir tas toks lepinimas, tai, toks, ar iš tikrųjų tai yra lepinimas ar ne, tai ir tas svoris labai kiauga, ir sveikata, ir visi kiti dalykai. Tai va, tai lepinti save galima ir kitais būdais. Taip, tai labai ačiū tau, kad daliniesi ir labai beje žiūrovų atsiprašau, kad pas mane čia namuose už sienos kažkur. Jau tai buvau vakar rami, kad jau viskas ten kažkur pas kaimyną ramu, bet visgi šiandien kaimynas pagalvojo, kad reikia toliau tęsti savo darbą. Tai labai atsiprašau už garsus, jeigu jūs šiek tiek girdėsit. Man dabar, klausantis tavęs, iš tikrųjų iškilo kitas klausimas. Tai o kam reikia savo padėti? Kur mus į tai nuves? Ką man reikia gilintis į save, galbūt į savo praeitį, ieškoti šaknų? Ar aš negaliu gyventi taip, kaip gyvenau? Kokią naudą ir vertę visos tos hipnoterapijos arba įvairiausi kiti būdai žmogui duoda? Kaip jo rytdiena gali skirtis ar ne nuo šiandienos? Kažkaip tavęs dabar girdžiu. Tai, kas tam tikra prasme yra iliuzija. Ir tai, kas nutiko, tarkim, mums būnant 3, 5, o gal ir mamos pilve, o gal kažką mes atsinešėm net ne mūsų iš mamos arba iš mūsų protėvių, tai ir iki šiol tęsiasi mūsų gyvenime. Tai yra formuoja mūsų ne tik šiandieną, bet ir rytdieną tą vadinamą, nors laikas yra iliuzija ir viskas vyksta, tai yra čia ir dabar. Jeigu tave, tarkim, pavyzdžiui, arba nepaliko kokių 5 metų tėtis, tai šiai dienai, tai iki šiol, jeigu tai yra neįspręsta, iki šiol gyvename su tuo palikimo, atstumimo tais dalykais, kurie įtakoja. Ir būna, pavyzdžiui, tokių situacijų, kai ateina žmogus, sako, aš viską turiu gyvenime. Aš turiu namą, turiu nuostabius vaikus, turiu nuostabų vyrą,
bet sako, aš nejaučiu jokio džiaugsmo, aš nejaučiu laimės ir toks net nejaučiu noro gyventi. Nors logiškai, vat, protė, tai eik, taigi tu, vat, ir, nu, tas protas, eik, tu pažiūrėk, kas tau yra, kas su tavimi negerai, ne, ten. Saulė šviečia, laukia namas puikus, vaikai, mylinti šeima ir kaip ir pagal tą loginį protą, tai turėtų kaip ir viskas gerai būti. Tu turi viską, tu turi mėgstamą veiklą, gali tame būti ir tiesiog žmonėm patinka, ką darai. Tai yra, kai žmoguje iš vaikystės buvo, kaip žmogus įsivaizduokime kaip kažkokį indą, į kurį vis pilamos pamazgos, ane visokios purvai. Ir finale, kai jis ateina gyvenime į tą tikrai situaciją, kur turėtų kaip ir būti laimė, džiaugsmas, meilė, nu nebėra tame vietos. Nes tiek ten visko pripilta ir tiesiog tokios gyvenimo tokios prasmės, net paieškos ir taip toliau nebėra tiesiog tame. Ir čia neužtenka pasakyti, ar saulė, ten ar tas pats ir depresuojančiam žmogui, ar tai pasižiūrėk kaip gražu, čia gyvenimas puikus, viskas tikras, taugi viskas gerai, nu neužtenka, nes jau vadinas, jeigu, pavyzdžiui, kad ir ta depresija, ne, tiek jau pas tą žmogų yra visko prikaupta, kad reikia tai atlaisvinti, po truputį paleidinėti ir tik tada vat, gali pajausti iš tikrųjų, ką reiškia gyventi pilnatvėje, džiaugsme pajausti tą laimę, nes jau nebėra vietos, tiesiog, na, viskas užpildyta, tai yra talpa ir jinai yra ribota pakankamai kaip fizinis kūnas. Tai va. Tikrai tau pritariu ir kadangi kaip pritart galima tik praėjus savo kelią ir tik tai išbandžius tai, ką ar nepraeini, ir labai tavo nuostabų žodžiai buvo pasakyti, viską atrodo turi, bet viduje tuštybė ir nieks neteikia tau džiaugsmo. Galbūt net jeigu ir nusipirktum, tai labai trumpalaikis džiaugsmas. Ir vat ką aš visada girdėdavau, atrask savyje tą džiaugsmą, vidinę harmoniją, ir galvojau, kas tai per daiktas, kaip tą padaryti. Ir tikrai galiu teigti, kad tik tai su tokių žmonių kaip tu pagalba aš šiandien tai turiu. Ir tai tik tai jų dėka man pavyko paleisti tai, kaip tu paminėjai, galbūt tai, ką mes nešamėms iš kartos į kartą ir perdodam savo vaikams. Ir kai aš supratau, kad jeigu aš su savim padirbėsiu, reiškia mano vaikų gyvenimas jau bus kitoks. Aš jau programas pradėsiu įdiegti kitokias. Ir tada suprantu, kad, na, iš tikrųjų pasaulis yra sukurtas tobulai ir viskas, kas vyksta, yra tobula, ne? Ir tiek tos sėkmės ir nesėkmės ir praradimai, labai viskas yra labai, kaip čia pasakyti, iš aukščiau pasverta. Man tenka vis pastoviai girdėti ir vat gal dar žiūrovai mes pasidalinsim iš tavęs, sako, atverk savo širdį, mylėk save ir mylėk pasaulį, mylėk savo artimą, ar ne? Kaip tu vat matai, ar ne? Kaip iš tikrųjų vat reikia su ta meilės energija, kaip ją atrasti, kaip atblokuoti tą vadinamą čakrą, kurią mes turim, ar ne, kuri dažniausiai būna pas žmonės užblokuota ir kur yra labai daug pykčio, arogancijos ir visų tų destruktyvių, visų kitų energijų, kurios jam vėliau ar anksčiau nugrįžta, gal aš tai pavadinsiu, ar ne, yra veiksmas ir pasekmė. Tik tai ne visi moka atsekti, ar ne, po kokio veiksmo gauname tas visas pasekmes. Tai vat kaip su ta meilės energija, kaip žmogus, pavyzdžiui, galėtų savo galbūt padėti, ar vienas savo gali, ar tikrai reikia specialisto, vat pasidalink, kaip tu manai. Ir vėl tavęs negirdžiu. Kiekvienas tiesiog turi po kelią. Ir tą savo net ir vedlį kartais, ne, kuris vat, gali pravesti per tos procesus ir ne tik pravesti, o gal kartais tas kelias paskui pasirodys, kad tai yra ir jo kelias tuo pačiu. Tai kol širdyje yra nuoskaudų tėvams, ten seneliams, vyrui, visatai, Dievui, kuris, kaip sakau, kaip koks piktas dėdė, vat sėdi danguje ir baudžia, ne, už kažką, ką tu padarei iš tikrųjų, tai atverti širdį ir kitus dalykus, tai yra gydant save, padedant savo, tai yra ir vat, ką galiu iš praktikų pasidalinti, tai žmogus pats save nubaudžia, ne Dievas, ne visata, ne gyvenimas,
o pats save žmogus visada nubaudžia, yra per gėdas, per kaltes, negali savo atleisti tam tikrų dalykų. Ir kartais tikrai būna, sutinku tokių situacijų, kai jau ir per vėlu. Jau tiesiog per vėlai susiimta ir tiesiog reikia palydėti žmogų, išeinantį, kaip sakant, išleisti su ramybe jau į kitą kelionę, nes tiesiog yra per vėlu, kai liko ten kelios savaitės ar mėnuo ar du ir tu žinai, kad pavyzdžiui ten tiesiog visas kūnas metastazavęs, kaip sakant, tai tiesiog per vėlu ir ten tiek daug visko ir tikriausiai taip ir turi būti tada, tai į tą ramybę labiau išeiti į kitus dalykus tiesiog, nes, taip turi būti, vadinasi, tada tiek ir reikia, toks ateina kartais, o jeigu būtų kitaip pasielgęs ar kaip, bet tikriausiai taip ir turi vykti tada, tai tiesiog priimti tai. Tai aišku, kartais skaudu stebėti, kaip tada. O kaip ta meilė žiebti besąlyginė ar pamilti pasaulį iš tikrųjų proto akimis žiūrint, tai yra nesuvokiama kai kurie dalykai, ar ne? Ir sako, mylėk besąlygiškai. Kodėl tu ten vėliesi ten, kur tau nereikia, ar ne? Kodėl tu eini ten? Juk pagal aukščiausią Dievo visatos planą dėsnius viskas vyksta teisingai. Ten, kur yra potviniai, yra teisinga. Ten, kur yra gaisras, ten yra teisinga toje žemėje. Ten, kur yra karai vyksta, ten irgi yra teisinga. Nes jeigu tai būtų neteisinga, bent jau aš kaip jaučiu, matau ir ką suprantu, nebūtų šitų dalykų. Tai kaip padėti žmogui tai suvokti per gilį, kaip jam tą suvokti ir tam protui paaiškinti, kad pasaulyje yra viskas teisinga. Protui tą paaiškinti jo, tai jis visada yra ir tiesiog jį reikia priimti ir kartais ir tos ir tarimus ir kartais gal tikrai reikia paklausyti patarimų, kaip su ta širdim ir su tuo giliu. Gal galiu pasidalinti savo patirtimi, kai ateina žmogus, bet čia yra jau prasidirbus gerai, stipriai daug su savim, paleidus visas nuoskaudas, neturint kažkam priekaištų, tai yra iš to gilesnio gylio, supratus, kad viskas vyksta taip, kaip turi būti, dėkingumą, kaip sakant, praktikuojant kasdieninį viskam, tai tiesiog viskas atsilaisvina širdyje ir atrodo ateina žmogus ir aš galvoju, ar čia aš, ar per mane, kaip per kanalą eina tokia energija, tiesiog atrodo tokio tyrumo ir meilės, pagarbos tam žmogui. Ir kartais atrodo norisi prieiti pasakyti, koks tu nuostabus ir kad tiesiog šiltai apsikabinti tą žmogų, bet supranti, kad turi jis praeiti tam tikrus dalykus pats, išsigydyti kartu galbūt ten man ar kitam specialistui, nes yra daugybė specialistų, tiesiog tas vidinės širdies žaizdas, kad išeiti į tą meilę. Tai į tą tokį priėmimą visko. O šiaip gyvenime turi būti tas balansas, tai yra, kaip ir minėjai, karai, gaisrai, tai yra šviesa ir tamsa. Ir jeigu mes tokie visi nušvitę ten jau vaikščiosim, tai mes gyvenam ant žemės, reikia tai suvokti ir tą tokį tarp žemės ir dangaus, tą tokį balansą. Tai ir to reikia. Ir ta pusiausvyra, jinai turi būti iš tikrųjų, tai tiesiog, ir jinai ir yra, tai tie ir net ir minėjai gaisrai ar kažkiek kitokie, kur nelaimės, visas turi vykti. Labai puikiai, kad tu paminėjai, iš tikrųjų tikrai dėkingumas, tai galima ar nerašyti, galima žodžiai sakyti garsiai, galima mintimis. Ir iš tikrųjų, aš kažkur net labai esu girdėjusi, kad dėkingumas yra prilyginamas aukščiausiai dieviškai meilės energijai. Tai yra, labai labai stipri energija. Ir jeigu žmogus kiekviename savo gyvenimo etape, netgi ir tame, kur yra daug iššūkių, nesklandumų, ar ne, jis net už tai yra dėkingas, tai aš taip suprantu, kad tas žmogus tikrai yra atvėręs savo širdį ir gyvena tose dieviškosios energijas, ar ne? Ir supranta, kad kiekvienas žmogus pasirinko savo kelią, kiekviena turi praeiti patirtį, nes jis supranta, kad ir jam lygiai taip pat teko praeiti. Ir tokia, iš savo istorijos galiu pasakyti, kad žmonės nustemba, sako, man atrodo, kad tavo gyvenime tai viskas taip faina, nuostabu ir gražus. Sakau, bet žinot, jeigu parašyčiau knygą ar paskaitytumėt mano gyvenimo istoriją, klausimas, ar jūs
taip kalbėtumėt ir ar norėtumėt taip praeit, ką aš praėjau. Tai, kaip suprantu, mūsų ir yra tas gyvenimas ypatingas, kad mes kiekvienas turim savo išskirtinės kelionės, labai autentiškas, ką ir pati paminėjai ir pasidalinai. Ir būtent tos kelionės pasitarnauja vėliau žmonių geroviai. Norėčiau tavęs paklausti, gal turi kokią sėkmingą istoriją žmogaus, kliento, pažįstamo, nežinau, po terapijos, kokie galbūt vyksta pokyčiai, kas vyksta su žmogumi, ar ne, gal turi grįžtamus kažkokius ryšius, bet man ir pačiai iš tikrųjų įdomu, kas vyksta toliau su žmonėmis. Ar vėl negirdžiu? Aha, dabar gerai, Va, pabandysiu dabar pasigarsinti gerai. Jeigu tai yra kažkoks konkretus dalykas, pavyzdžiui, su kuriuo ateina žmogus, tarkim, laukimo baimė, tai vienos sesijos kaip ir tam užtenka, gali tekti ir antras iki, žiūrint kiek ten tų situacijų. Jeigu tai ateina platesnis, tarkim, kokia savivertė, kur eina per visas gyvenimo sritis, tai tada rekomenduojama bent kelios. Tai iš tų sėkmės istorijų, tai tokia gal įsimintiniausia man buvo ta, kai jau tikrai gilų gilinėjome su žmogumi, kuriam kokių 20 metų skaudėjo sąnariai. Ir tiesiog, tas žmogus, jo visas kūnas tiesiog taip drebėjo, galima sakyti, jo, tai toks įdomiai. Ir tas sąnarių skausmas buvo 10 balų stiprumo. Tai yra 20 kažkur metų, 10 balų, kur negali net ir miegoti žmogus, tai per kokias 35-40 minučių, nes praktikuoja žmogus jau ne pirmą ir ne antrą ir ne trečią kartą, tai yra gali greitai nueiti tuos dalykus, tai yra visiškai pavyko jam atsistatyti. Tai čia vienas iš tokių greitesnių, o būna, pavyzdžiui, toks dalykas kaip kažkoks, tarkim, košmaras, vaikas įsigando ar ne, susapnavo kažkokį košmarą ir jis dabar bijo, jis bijo būti vienas, jis tiesiog išsigandęs ir kad kažkokia ragana ar dar kažkas ateis ir kažką padarys. Tai čia kartais užtrunka ir 5 minutės tai sutvarkyti. Tiesiog nereikia ten vaikas, tai yra vesti ten kelias valandas į to, tiesiog tuos dalykus, tai kad ir kartu leisti jam pačiam, tai pakeisti ten tam tikrus dalykus, tai tiesiog užtenka to, aišku, reikia ten ir pabendrauti ir visą kitą, tai yra, gerai. Paklausiu, turiu omeny, čia tu su vaiku dirbi ar su mama? Vat man dabar toks klausimas. Jeigu, tarkim, ateina kažkokios ten situacijos, kaip pavyzdžiui, ten kažkokia alergija ar kas, tai tada be abejo rekomenduojama ir su mama, nes tai ateina iš nesutvarkytų mamos dalykų, neįspręstų ten kažkokių trauminių patirčių ir su vaiku pačiu. Aš dabar kalbu apie paprastą, pavyzdžiui, kažkokį sapną, ar net būna tėtis, kažkada irgi esu mačius tokių situacijų, kai, pavyzdžiui, ten pažįstamas išgąsdino savo vaiką, kaip ir norėdamas, kad jis kažko nedarytų, pasakė, neik tenai, ten yra ragana. Vaikui užsifiksavo tas, kad ten tamsoje yra kažkokia ragana. Ir ten jau nesaugu ir baisu būti, būti tiesiog vienam ir taip toliau. Tai šitie dalykai yra greit sutvarkomi. Tai tada užtenka, šitokiu atveju užtenka ir su vaiku tiesiog. Dabar man klausantis apie tuos vaikus, iš tikrųjų pradėjai kalbėti ir gatvėje tenka labai matyti daug įdomių istorijų, kai eina vaikas, įvairaus amžiaus, nuo pačio mažiausio, galima šiek tiek didesnio, rėkia ten, griūna ant žemės, toks, žinai, kažko nenori daryti, mama sako, einam, neina, jie mama tempia. Kaip čia šitoj situacijai, čia turbūt ne vaikė problema yra, ar kaip čia yra, nes tikrai teko matyti tokių pykčio vaikų, stiprių išraiškų viešoje erdvėje. Iš tikrųjų, tai gali būti, kad jau tai ir su tėvais susiję pasižiūrėti ir jau automatiškai perstavė kažkas vaikui, nes vaikasgi žiūri, kaip iš šeimos viską atsineša, ir kaip tie santykiai, kaip kas vyksta šeimoje. Iš tikrųjų, tai kai yra vaikai, įsivaizduokim, berniukai, pavyzdžiui, jie tokie, jie ne mergaitės, jiems reikia eiti, užkariauti, lipti ten, duotis, karstytis ir būna tikrai, tai yra ir tarpusavį susipyksta vaikai, kaip pavyzdys, ten, tarkim, šiek tiek pasimuša, kartais draugiškai, kartais ir nelabai, ir toks jau tokia lyg ir namuose atsiranda tokia nevaldoma situacija.
Tai ką tokiu atveju galima padaryti? Tai vienas iš tokių, aišku, yra įvairių ten tų dalykų, ką galima padaryti. Vienas iš tokių, įsisiautėjus vaikams, tiesiog atkreipti jų dėmesį ir tarkim, pasižiūrėk, koks dabar mėnulis šiandien šviečia, kokios iš čia spalvos, ir pervesti vaiką tam tikrą prasme iš tos emocinės įkrovos vietos į kitą. Ir paskui žiūrėti, jeigu dar tas neveikia, dar kažkaip vėl nukreipti tą dėmesį, į kitą vietą pakeisti ir tiesiog stebėti tą situaciją. O kartais reikia, kad suprasti tą vaiką, tą paauglį, šiek tiek ir prisiderinti, kalbėti jo kalbą, jo dalykais, kad tiesiog suprasti, iš kur, ką jis patiria, ką jis jaučia. Nes jeigu vaikas, tarkim, piktas, nelaimingas, jis ateina į namus ir kaip ir namuose atrodo, kol būna viskas gerai, o ateina iš mokyklos ar darželio ar kažkas yra. Ir jis tiesiog išsilieja, įsikrauna ant tėvų. Tai ką tai signalizuoja? Tai kad kažkas tam vaikui viduje yra labai negerai. Ir kad tai visiškai net ne su jumis susiję, kažkas jam taip sunku. Ir tiesiog tada reikia ir atverti tai ir pasišnekėti ir negelbėti, bet kad neužsiliktų tie dalykai. Tai tiesiog, jeigu vaikas elgiasi labai bjauriai, netinkamai, tai vadinasi viduje jis labai kažką išgyvena labai sunkaus ir tuos ženklus reikia tiesiog stebėti, neužsimerkti. Ir tai dažnai net būna ir nesusiję su tėvais. Visko yra, visko būna. Aha, labai įdomiai papasakojai, nors aš iš savo patirties, kadangi irgi auginu vaiką, tai pastebėjau, kad mano vaikas bent jau man atspindi mane. Ir kai mano, kaip sako, subjursta charakteris arba energijos netos į namus atkeliauja, mano vaikas įėjęs į namus iškart pradeda kelti uraganus. Ir aš tada iškart ką darau? Aš einu nusiraminti, pamedituoti. Ir viskas, vaikas susitvarko ir mes gražiai bendraujam. Ir tai pastebėjau labai labai senai, nes buvo momentas, kai tik įžengė pro duris, numetė kuprinę ir pradėjo kažką sakyti, galvoju, oho, neištariau nei žodžio, atrodo, kad viskas, kaip atidaryti kažkokį kranelį. Tai ir kadangi tada, dar labai aišku nebuvau, ten daug žinių neturėjau, bet pajaučiau, kad man reikia pamedituoti, kažkaip jaučiu, kad man reikia toje ramybės būsena pabūt, pajaus, kas čia vyksta. Ir aš pameditavau, stebėti pradėjau, kas vyksta. Nuotaika gera, viskas gerai. Ir žodžiu, bendravimas įsivystė į tą teigiamą pusę. Tai aš kartais mėgstu sakyti, kad vaikai, nežiūrint kokio amžiaus, yra mūsų atspindžiai ir jie parodo, kas iš tikrųjų vyksta. Galbūt yra išskirtinų atvejų, tikiu tą, kur vaikas turi galbūt kažkokius ir savo medalio pusę, ar ne savo, turi praeiti kažkokią tai patirtį, ar ne išgyventi, patirti tas destruktyves energijas, kad per jas lygiai taip pat pradėtų kažką tai suvokti. Bent jau man taip atrodo, ar klysta. Taip, vaikai yra iš tikrųjų mūsų atspindžiai ir ypač iki tam tikro amžiaus, tai yra, jie būnagi mūsų aura iš tikrųjų, tai jie patiria, jaučia tai, ką patiriame mes. Jeigu mama ten susinervinusi, pikta, nervinga, tarkim, vaikui 3 metai, tai jis viskas pas juos ta aura, iš tikrųjų tai viskas bendrai tai yra visiškai tada su tuo susiję. Čia šiek tiek pasidalinau tom praktikom, kaip tiesiog galima praktiškai kažkokias tas situacijas tiesiog perkraunant tą emocinę vietą, pernešant ir atkreipiant šiek tiek dėmesį, kai tikrai, berniukai, jie ypač keli būna, jie tokie vis tiek jiem reikia, kad jie užaugtų savimi pasitikintys, tokie drąsūs vyrai, kurie, kad žinotų, kad jie gali, tai kartais tokių būna dalykų, kai per daug šiek tiek įsisiautė, ir tai irgi yra patirtis ir gera patirtis, bet jeigu tikrai situacija sunkiai valdoma, tai tiesiog yra tokie keli tokie žaidimai, kaip sakant, kur šiek tiek susižiūrėti tos dalykus. O jo, čia mūsų atspindys, tai yra, kaip ir sakai, tai visiškai su tuo. Tai mes susitvarkome savyje, savo vidinius tos blokus, savo vidinę žaizdas, mums tada yra paprasčiau suprasti ir savo vaiką ir užmegzti visiškai kitokį, tą tokį švaresnį kontaktą su juo, suprasti, jį girdėti. Ir tas vaikas nori tada dalintis, nori bendrauti ir tam nereikia žodžių. Vaikas puikiai jaučia, ką jaučia mama ir jis net jaučia
ar ten mama dabar vat jį myli, ar kitus dalykus, tai yra tiesiog visiškas akių kontaktas ir gerėja tada. Su laiku tikrai gerėja tas santykis, tas artimas ryšys susimezga ir jau tų programų vaikas, kurios vat atėjo, gali būti iš kartos į kartą, jis jau savo gyvenime nesineš. Tai va, jis jau visiškai savo tą istoriją bus laisvas nuo tam tikrų dalykų, ne? Nes tam tikros programos įsirašo dar būnant ir mamos pilve, kai visiškai, kaip ir minėjau, ne mūsų, o dažnai būna situacijų, kad vat ir hipnoterapijos sesijų metu žmogus nueina į tą būseną, kai dar yra tam mamos pilve arba yra net protėvių iš protėvių atėję iš kartos į kartą tam tikri dalykai. Šiek tiek dar vat norėjau pakalbėti apie tą praėjusių gyvenimų hipnoterapiją va dabar. Prašom, labai įdomu, Jo. tikrai pasidalink. Tai kiek aš vat turiu tokių žmonių, kurie tuo užsiemė, tai jie kažkaip tai, jeigu tikrai sąmoningi šviesus, jie tuo, taip sakant, liovėsi, nes žmogus ateina, gimsta ir jis ateina išsinulinęs tas visas tuos blokus, tas traumas, bet būna gyvenime tokia situacija, kai žmogus patiria kažkokią, tarkim, smurtą kažkokią, ne, kažkas bandė užpulti ten ar ką, ir tai aktyvuoja tuo pačiu ir praėjusių gyvenimų dalykus. Tai va, tai jeigu tai nėra užaktyvuota, tai geriau tai ir neiti, tada nekapstyti, nes tai yra sunku ir tai buvo visiškai kiti laikai, nebent tai yra kažkaip susieta, aktyvavosi vėl ta patirtis ir tada jau galima eiti, žiūrėti ir būna žmonės, kartais nueina, bet pirmas žingsnis, ką reikia susitvarkyti, vadinasi, jau kažkoks trauminis įvykis buvo šiame gyvenime, tai pirmas žingsnis yra susitvarkyti šio gyvenimo, jeigu nuvesi to praėjusio, tai gerai, tebūnie, vadinasi, taip turi būti, tai va, tai pradėti nuo šio ten, nepradėti, tiesiog paprašiau viską, jeigu galima, kaip sakant, nuo Vilniaus iki Kauno nuvažiuoti ten tiesiai, tai nereikia ten važiuoti pro Palangą ar kur ten, tiesiog paprasčiau viską tai pradėti, tai va, greičiau, paprasčiau. Bet aš turbūt tau paantrinsiu, kad tai, ką siela turi pamatyti praeituose gyvenimuose, jinai turi pradirbti šito gyvenimo visas patirtis, nes kad pakliūti ten, tu turi praeiti čia ir ne, pradirbti visas tas programas. Ir kiek pati suprantu ir kiek pati man teko pakeliauti, tai neduos tau, kur tu neturi atsidurti, neatsidursi ten, kur tu neturėjai atsidurti. Nes energija, vat ką aš pati suvokiau, kad išlaisvinti iš tų senų patirčių, ar nes tas laikotarpis yra kaip viena linija, bet jinai vis tiek egzistuoja. Šiaip reikia, nes kad žmogus pasiektų savo kažkokį tikslą, bet kokį gyvenimo, visur turi būti harmonija. Tai ne tik šito gyvenimo, va, tas visas įsitikinimus, programas destruktyves, bet jam siekiant didesnių arba turintis, ką numerologija kalba, maštabinių užduočių, kur atėjo žmogus ne 10, ne 100 ir ne 1000, o milijonam žmonėms duoti kažkokią didelę vertę nešančią. Deja, jis turi pakliūti ir į praeitus gyvenimus. Ar aš klystu? Tas žmogus, kur ateina duoti tas tokias milijoną, mane 100 tūkstančių ir tas gilesnės jau žinutės, tai jis turi daug ką praeiti. Ir kaip ir pati vat supratai, kaip ir mes supratome, kad turi praeiti ir tos patirtys būna ir tiek iš šio gyvenimo, ir tiek praėjusių, ir turi praeiti tam tikrus sunkumus, tai yra jo siela pasiruošusi. Paprastam žmogui, kur ateina, kur tiesiog nori savo laimingai gyventi tą šeimyninį gyvenimą, tikrai tiesiog, kur pavyzdžiui, svajonė gal ramiai savo gyventi su šeima kokiam ten name, pakeliauti ir visą kitą, nerekomenduoju aš. Bet jeigu ta siela, kaip sakai, ateina vat milijonam vesti, 100 tūkstančių, tai per patirtis, per patyrimus, tai yra patirtis, patyrimai ir suvokimai ir tai tiesiog yra labai platu ir tas žmogus turi būti išsiplėtęs labai, suvokti tam tikrus dalykus, tai ši siela tikrai ateina ir jinai ir per visokias patirtis keliauja ir jai reikia tų patirčių. Tai visiškai sutinku. Tikrai taip, tau pritariu, bet kadangi mes jau čia kalbamėms, tai
mano kiekvienas pašnekovas turi kažkokių dovanų. Tai aišku, jeigu tau patiko tai, ką mes čia diskutuojam, kalbam, uždėk laiką, parašyk komentarą ir išgirsim, kokią dovaną Renalda mums paruošė. Iš tikrųjų labai smalsu ir kas tai bus? Planavau kaip ir tą vieną dovaną, bet kažkaip atėjo toks, kad gal padarysiu ir tas 2 dovanas. Tai tam žmogui, kuriam šiai dienai yra sunku gyvenime, kas jaučia tokią liūdesį, vienatvę, nerimą, tai padovanosiu sesiją į gražų prisiminimą ar gražius prisiminimus, o kitam žmogui, kas ieško to savo kelio, tų tiesiog savo misijos, kaip sakant, kur eiti, tai tiesiog padovanosiu 40 minučių tą praktinę konsultaciją, kurios metu jis galės išsigryninti, suprasti pats, vat visada aš einu į tą, kad pats žmogus, kur vat jam eiti ir kur jam tikrai neiti. Tai tokius 2 dalykus. Tai... Wow, ačiū tau už tokią gausą dovanų, bet kad šitą dovaną pasiimti, na, dėja, reiks mum iš jūsų kažkokią tai mintį pamatyti, ar ne, po mūsų būtent šito video live. Žinoma, Renaldos bus duomenys, kur galėsite susisiekti, kur galėsite rašyti ir skambinti ir klausti galbūt. Tikrai žinau, kad Renalda jums atsakys į visus iškilusius klausimus ir dar turi štai tokį nuostabų įrankį. Tai pabaigai, kogi palinkėtum mūsų klausytojai? Būtent šiandien, ar ne, va šią minutę, šią dieną. Vėl negirdžiu. Kai gimsta kiekvienas vaikas, tai yra tokia tyrumo ir meilės pilna siela ir paskui eina per gyvenimą, per tam tikras patirtis, prisirinkdamas tam tikrų dalykų, tai tiesiog prisiminkit, kad tiesiog jūs esate tos, kad tiksliau tu dabar gal norisi kreipti, kad tu esi ta tyra, meilės pilna siela, prisimink, kas tu esi. Ir Girdžiu. o tus įsitikinimus paleisti ir palinkėsiu kuo daugiau meilės. Ir netgi šiandien, bet šią akimirką, įsivaizduokit, jeigu tai būtų paskutinė jūsų gyvenimo diena, galite tiesiog imti ir parašyti kokių 10 ar 5 žmonėm, tiesiog šitos 3 magiškus žodžius, aš tave myliu. Ir jūs jau suširdysite tą jų dieną, tiesiog tiek ir užtenka. Kuo jūs daugiau meilės kitiems, tuo daugiau ir į jūs grįžt. Tai va. Ačiū tau už tokį gražų palinkėjimą ir manau, kad tą galėtumėm ar ne daryti tada, kada norisi, kada širdis pajaučia, arba netgi sakyti, ar ne, čia akis į akį žmogui, ar ne. Tai va, tai labai tai tau dėkoju už pasidalintas mintis, už tai, ką tu darai. Ir tikrai tau iš visos širdies linkiu, kad pas tave ateitų tos sielos, kurios tikrai nori gyventi kitaip, nori džiaugtis tuo gyvenimu, tuo tikrą pajausti džiaugsmą, pamatyti pasaulį ryškesnėmis spalvomis ir pagaliau nebebūtų ten, kur yra diskomfortiška. O tau, miela žiūrovė, iš tikrųjų linkiu iš visos širdies klausyti visada savo širdies balso. Daryti tai, ką labiausiai nori daryti, būti ten, su kuo labiausiai nori būti. Na ir žinoma, iš mažų dalykų visada susideda kažkas tai didelio ar gražaus. Taigi dėkokim už tai, ką turime ir, kaip aš sakau, iš aukščiau kažkas mums padovanos dar daugiau, nes dėkingumas yra, kaip Renalda ir minėjo, tai yra nuostabus dalykas, kuris padaugina viską dar daugiau. Tai ačiū tau, mieloji, už pokalbį ir visiems tokių iki kito susitikimo. Vėlgi nežinau, kas atvyks ir kągi aš vėl pakalbinsiu, kokią nuostabią sielą iš kosmoso, kuri pasidalins savo istorijomis, savo metodais, savo dovanomis. Iki kito karto.